aišku, nėra čia ko slėpti, įtampos buvo, nes sezono pradžia tikrai nesusiklostė taip, kaip mes norėjom, kaip sirgaliai tikėjosi. Turėjom porą sunkių varžybų, kur pralaimėjom paskutinių momentų ir tiesiog jau buvom pačiam dugne, turbūt šiandien galėjom tik pramuštą dugną ir tiesiog nieks to nenorėjo, kovojom, žinojom, kad Alytus kibi komanda, stipriai ginasi ir tuo pačiu norėjom atsakyti jiems ir aišku turėjom pataikyti savo metimus, kurio jeigu jie galia pataikėme. Persilažymas ketvirtam kėliniui įvyko priežastis, ką šiandien geriau padarė? Gal tiesiog nepuolėm į kažkokią paniką, žinojom, kad Alytus gali grįžti į žaidimą, nors mes laimėjom prieš juos. Tiesiog stengiamės išlikti ramus, dirbti gynyboje ir atiduoti savo 100%. Taip ir įvyko. Ir mūsų komandos sužaidė? Taip, aišku, nors ko geriau sužaisti, noris pasirodyti ko geriau ir pažįstami veidai. Tiesiog nėra lengva, jie tikrai, komanda yra kibi ir kiekvienai komandai yra sunku prieš Alytų žaisti, tiek išvykui, tiek namuose. Įspūdis apie naujoką? Labai geras, labai matosi ramus žaidėjas, protingas aikštelėje, nepriema skubotų kvailų sprendimų ir dirba sunkiai su mumis kartu, taip kad viskas turbūt bus gerai. Tiesiog buvo nurodymai biškai kibiau, greičiau žaisti, nes buvo numuštas tempas mūsų, Alytus biškai mūsų įvėlė į tokį ramesnį, ilgesnių atakų žaidimą, todėl turėjom apsiginti ir pagreitinti savo žaidimą. Taip, Alytus jie visą laiką kibiai gynasi, jie susispaudžia, jeigu tu veržies, visą laiką ateina pagalba prie tavęs iš kito žaidėjo. Ir jeigu tu nepataikai laisvų metimų, kuris žmogus veržiasi ir prieina į pagalbą, tu papasuoji, kitas nepataiko laisvų metimų, tai taip ir yra. Tiesiog reikia pataikyti laisvus metimus, kur vienu metu buvom užstrigę ir nepataikėm ir tada Alytus grįžo iš žaidimų. Aišku, kažkiek pažįsti žaidėją, žinai asmeniškai jo stipriasias savybės, kažką tai gali galvot, gali daugmaž nuspėti veiksmus, kokius gali būti.